Sveiki, ačiū, kad esate su mūsų kanalu ir kviečiu žiūrėti GNTV informacinę laidą Naujienos. Rokiškėnus į kamerinę erdvę tarsi atviram pokalbiui kviečia mėgėjų teatrų festivalis Interrampa. Nors negavus finansavimo festivalis vos nenutrūko, atsidavusio organizatorių dėka Rokiškio teatro gerbėjai savaitgalį galės išvysti net 6 spektaklius. Teatro gerbėjai Rokiškyje jau ruošiasi savaitgalį vyksiančiam žiūrovų laukiamam festivaliui Interrampa. Jo repertuare, skirtingai nei žinomiausiame vaidiname žemdirbiams, galima pamatyti mėgėjų teatro kūrinius, kurie neretai nenusileidžia profesionalams. Kadangi iš kultūros tarybos finansavimų negavom, tai šiaip taip vertėmės savo jėgomis, todėl bus mažiau spektaklių, mažiau galbūt renginių, šiek tiek trumpesnis festivalis, bet nepaisant to, manau, kad kokybė niekiek nenukentėja. Tai daugiau mėgėjų teatrų festivalis, nors nuo 2007 metų jame lygiomis teisėmis dalyvauja ir teatrai studijos, pusiau profesionalūs teatrai, kartais ir visai profesionalūs teatrai. Taip kad tai yra įdomus, jau senas, vienas senesnių mėgėjų teatrų festivalių Lietuvoje. Ne tik kad žmonėms, bet pirmiausia, ką reiškia mūsų entuziastams, savivaldybės ir kultūros centro darbuotojams, kurie vis dėlto negavę finansavimą sugebėjo padaryti tokį renginį. Aš dėkingas jiems ir šaunuoliai, kad jūs sugražinote ir aiškiai parodėte, mūsų miestas yra kosmopolitiškas. Mes norime būti tarptautiniu miestu, tas miestas, kuris laisvai bendrauja su visomis pasaulio tautomis. Interrampa Rokiškyje šiais metais vyksta jau 24-ąjį kartą. Penktadienį festivalį atidarys Rokiškio kultūros centro Liaudies teatras. Tiesa, festivalio metu išskirtinė galimybė pamatyti užsienio teatralų kūrinius. Šiemet iš užsienio svečių bus labai įdomus ukrainiečių teatras iš Ryvno, tai šiuolaikinės dramos ir režisūros laboratorija, kuriai vadovauja režisierius Jurijus Paskaras. Tada Latvių Saldaus Liaudės teatras. Visi teatrai pas mus vieši pirmą kartą. Bet jie mums žinomi iš kitų festivalių, matyti jau ir todėl pakviesti, žinant, ką kviečiam. Anot režisieriaus, šį kartą festivalio dėmesys krypsta į santykį su žiūrovu. Todėl organizatoriai žada, kad tie, kurie ateis, mėgaudamiesi visais 6 festivalio spektakliais, jausis ypatingai. Kviečiam tokiam atviram, intimiam, netgi galima sakyti, pokalbį, kadangi šių metų festivalio tema yra kamerinis teatras, mažosios teatro formos, kurios leidžia kalbėti intimiai, tarsi susėdus pas save namie, virtuviai, šnekėtis to, ko nepasakytum šiaip dideliai šventėj. Tai yra toks naminis renginys, kur visi ir dalyviai, ir žiūrovai turėtų jaustis jaukiai ir namie. Festivalis Interrampa Rokiškio kultūros centre vyks spalio 12-14 dienomis. Renginio metu planuojamos teatro laboratorijos, atviros diskusijos, susitikimai. Visų spektaklių bilietų kaina vienoda ir simbolinė 3 eurai. Panevėžio futbolo akademijos stadionas savaitės viduryje skendėjo vaikų šūksniuose, klegesyje ir aistringose varžybų emocijose. Daugiau kaip 700 Vilties progimnazijos moksleivių netradicinio ugdymo dieną dalyvavo mokyklos olimpinėse žaidynėse. Sporto bendruomenė sako, kad toks pavyzdys, kai sportuoja visa mokykla ir naudojamasi miesto sporto bazėmis, turėtų būti užkrečiamas. Kamuolys garantuotas įvartis.
Šiame gražiame stadione sugužėjo 735 visi mūsų bendruomenės vaikai ir mes šiandien turime tokį labai nuostabų renginį, tai yra tradicinė mokyklos olimpinė diena ir kuri skirta futbolo propagavimui. Arba, kitaip tariant, mokykla turi pasirinkusi tris kryptis ir viena iš kitų, iš tų krypčių yra sveikatingumo ugdymas, o sveikatingumas be sporto, be sveikos gyvensenos neįmanomas. Tokią olimpinę dieną mes organizuojam trečią kartą. Iš pradžių darėm savo mokykloje, paskui vienerius metus praleidome. Paskui gimė, kad tai reglamentuoja tiesiog ugdymo planas, kuris leidžia pasirinkti tiesiog netradicinės tas ugdymo dienas. Ir viena iš ugdymo dienų yra būtent olimpinė diena, kuri apjungia visą mokyklos bendruomenę. Esame sukūrę net ir himną ir šaukinius specialiai šitai šventėjai, vaikai šokį specialiai rengia jau visą rugsėjį, mes žinome, kad spalio pradžioje bus olimpinė diena ir tai jau tampa tradicija ir visi laukiam tos dienos. Renginys, matot, tikrai šaunus, džiaugiamės, kad tiek vaikų sportuoja ir ypač futbolą, nes futbolas pati masiškiausia sporto šaka, mums nėra svarbu vien meistriškumas, mums svarbu ir masiškumas, ir kad vaikai sportuotų. O renginių pas mus vyksta turnyrai, bet aišku iš vienos mokyklos, kad tiek atsirastų norinčių sudalyvauti, tai čia pirmą kartą. Ir manau, tai galėtų būti užkrečiama, galbūt kitos mokyklos taip pat ar progimnazijos galėtų susiorganizuoti ir atvesti vaikus, mes mielai laukiam, mielai padėsim ir šiuo metu treneriai mūsų teisėjauja ir visą inventorių, kiek tik turim, viską skyriam šitam renginiui, kad tik galėtų įvykti jisai ir kad viskas būtų sklandžiai. Turbūt Panevėžys vienas sportiškiausių miestų Lietuvoje yra, tai reikia tom džiaugtis ir didžiuotis, na, o ši mokykla rodo pavyzdį, kaip reikėtų tai daryti ir kaip reiktų aktyviai leisti ne tik laisvalaikį, bet ir tokias dienas, kaip olimpinė diena, švęsti aktyviai, sportiškai ir masiškai. Tai tikrai vat, raginčiau kitas mokyklas pasijungti, į bazės galim eiti įsileisti, tai tik prašom, dalyvaukit, aktyviai leiskit laisvalaikį ir sveikai sportuokit. Net ir vėlyvą rudens vakarą ramiai pasivaikščioti norintys krekenaviškiai ar čia užsukusieji greitai galės džiaugtis apšviestu parku. Atnaujinama šalia Krekenavos regioninio parko lankytojų centro esanti erdvė. O įrengiamas modernus apšvietimas suteiks jaukumo ir tamsiais rudens ar žiemos vakarais. Turizmo specialistai pastebi, kad vis daugiau turistų lankosi ne tik didžiuosiuose šalies miestuose, bet ir regionuose. Tad kaip įmanoma labiau turistinius objektus stengiamasi pritaikyti lankytojų poreikiams. Krekenavos regioniniame parke esantis apžvalgos bokštas kasdien sulaukia 10 lankytojų, kurie apžvelgia apylinkes iš paukščio skrydžio aplanko ir vietoje įrengtą modernų parką. Tiesa, ilgėjant vakarams jau greitai jame taip pat bus galima pabūti ilgiau. Įrengta pavėsinė poilsiui greitai parkas bus ir apšviestas. Jau paskaičiavom šiais metais į bokštą apsilankė virš 30 tūkstančių lankytojų. Ir matom, kad lankosi ne tik dienos metu, bet ir vakarais, ir naktį mėgsta lipti į bokštą. Tai nusprendėme įrengti apšvietimą teritorijos. Šiuo metu dar nebaigti darbai, bet tikiuosi, kad per mėnesį kokie bus pabaigti. Taip pat šiais metais mes atsižvelgdami didelį tą srautą lankytojų, nusprendėm pastatyti didelę pavėsinę, kuri skirta ne tik edukaciniams užsiėmimas su moksleiviais, su saugusių grupėmis, bet ir patiem lankytojim užkasti, pasislėpti nuo lietaus, nuo kaitros. Tai įrengėm 30 vietų pavėsinę šalia bokštą. Šiame parke įrengtas ir vienas pirmųjų šalyje pojūčių takų. Tačiau turizmo specialistai ragina atvykus į vieną gražiausių parko rajone nepamiršti ir kitų aplinkui esančių įdomių objektų. Čia vietoje dar visus lankytojus stebina ekspozicija lankytojų centre. Tai kas nebuvo, tai siūlau visiems apsilankyti, pasižiūrėti, kokiu mes čia vertybių visame parke turime. Na ir šalia vat, bokštas yra, pojūčių takas.
Nu, kam norisi daugiau pamatyti, tai dar daug labai turim lankytinų vietų. Dar turim Nevėžio slėnio pažintinį taką, kur galima praeiti kilometro 600 metrų aplink Nevėžio senvagės, miško pakraščių. Taip pat visi lankytojai gal nori pamatyti stumbrus, tai važiuoja į Pašilių stumbryną, važiuoja į knygnešių muziejų Ustronės viensėdyje. Labai gražus yra jau Kėdainių rajone, Bakainių piliakalnis, ten siūlau pasivaikščioti. Na, dar turime Upytės piliakalnį, kuris irgi labai įdomu savo padavimais ir istorijomis įvairiomis. Alma Kavaliauskienė džiaugiasi, kad gyventojai vis dažniau renkasi sveikatai palankesnį aktyvų laisvalaikį. Viena populiariausių šiemet parke vykusių pramogų žygiai, kurie bus organizuojami ir kitąmet. Buvo organizuoti 5 žygiai pėsčiomis, maždaug po 20 km atstumą teko nueiti lankytojam, tai visi be galo labai patenkinti ir vis klausė, kada kitas bus žygis. Tai ir buvo ir žiemą, ir pavasarį, ir vasarį, ir dabar tikiuosi dar vieną organizuosim, išeisiu organizuoti rudenį. Aplink bokštą esantis įdomių objektų kupinas parkas yra beveik 2 hektarų ploto, tad turistai čia randa ne vieną ir net ne kelias atrakcijas. Lankytojų centre galima sužinoti ir rekomenduojamos maršrutus dviračiais. Tai tiek naujienų šį kartą. Ačiū už dėmesį joms ir linkėdama gero, turiningo ir saulėto oro bei nuotaikos, palieku jūsų tradicinę ketvirtadienio rubriką Rūšiuoju šiandien. Šį kartą apie tai, kodėl rūšiuoti reikia ir kodėl tai daryti verta. Ačiū, iki. Atliekų rūšiavimas – tai perdirbimui tinkamų žaliavų atrinkimas. Rūšiavimas naudingas tiek ekonominių, tiek aplinkosauginių požiūrių. Juk rūšiuojant tausojama aplinka, o išrūšiuotos atliekos yra perdirbiamos ir pakartotinai naudojamos kaip žaliavos arba panaudojamos energijos gamybai. Atsakomybė dėl šiukšlių rūšiavimo turėtų prisiimti kiekvienas sąmoningas pilietis. Juk visi esame šiukšlintojai, o per metus susidarantys atliekų kiekiai išties įspūdingi. Vidutinis pilietis per vidutinius metus sugeneruoja beveik 0,5 tonos atliekų. 460 gal kilogramų maždaug. Tai vat įsivaizduokim, iš tų, reiškia, vieno žmogučio sugeneruotų atliekų mažiausiai pusė, nu mažų mažiausiai pusė, sudaro antrinės žaliavos. Optimaliai pasistengus galėtų į savartyną iš to, kas būtyje susidaro, keliauti nu, daugiausiai 20% atliekų. Rūšiuojant taupomi gamtos ištekliai ir energija, mažinama vandens ir oro tarša, pristabdomas miškų kirtimas, mažinamos atliekų tvarkymo išlaidos. Efektyviausias rūšiavimo būdas – rūšiavimas atliekų susidarimo vietoje. Todėl svarbu, kad atliekas rūšiuotų patys gyventojai. Ir jeigu mes verstume nerūšiuodami atliekas į tuos savartynus, jų mums užtektų keletui metų ir vėl reiktų naują žemės plotą užteršti ir vėl būtų ta pati bėda. Tai rūšiuojant jau kaip minimum pusę tūrio, reiškia, jau išeina pakartotiniam naudojimui. Mišrios komunalinės atliekos bei išrūšiuotos antrinės žaliavos, stiklo, popieriaus, plastiko atliekos iš gyventojų surenkamos naudojant individualius ir bendro naudojimo konteinerius. Šios atliekos tolimesniam tvarkymui vežamos į Panevėžio regioninį nepavojingų atliekų savartyną. Tačiau egzistuoja plačiai paplitęs mitas, kad gyventojų konteineriuose išrūšiuotos atliekos išvežimo metu vėl yra sukratomos į bendrą masę. Tai yra į vieną šiukšlių išvežimo mašiną. Anot atliekų tvarkymo kontrolės skyriaus vedėjo pavaduotojo, tai tėra mitas. O atliekų surinkėjui rūšiavimas labai svarbus. Jam yra gerai, kad atkeliauja atliekos jau praktiškai nebeužterštos tom komunaliniam atliekom, kurių nebepanaudosi. Ir jam belieka tik atskirt na, 3 srautus, vieną nuo kito. Tai ar taip jis perrūšiuos, tai jeigu nėra specialaus automobilio, yra tik su vienu bunkeriu, reiškia, tai jis gali tas antrinės žaliavas susipilti vieną ir po to išsirūšiuot. Šiaip yra automobilių jau pakankamai nemažai Lietuvoje, kurie yra
išoriškai, nors tai atrodo kaip vienas konteineris, bet viduje yra trys ar daugiau bunkerių. Ir tiesiog pilant tą, iš to konteinerio atliekas yra nukreipiančioji, kuri automatiškai nukreipia ten į tą bunkerį, kurį reikia. Žmogus gatvėje to nemato. Daugeliui sunku įsivaizduoti, kaip tvarkomos surinktos komunalinės atliekos. Būtent tokių žinių stoka anot pašnekovo dažnai ir trukdo gyventojams tapti sąmoningais vartotojais ir atsakingai rūšiuoti buityje susidarančias atliekas. Regioniniuose centruose prie sąvartynų yra, reiškia, rūšiavimo linijos ir jos rūšiuoja ir tas ateinančias mišrias atliekas. Bet yra vienas niuansas. Tas, kuris atrūšiuoja atliekas jau linijoje iš bendro tos rauto, jos yra tiek užterštos, kad kartais būna, kad jų jau perdirbt nebeapsimoka, nes brangiau kainuoja jas išvalyt nuo įvairiausių organinių prilipusių, reiškia, teršalų, purvų, kaip be pavadintume, kitų atliekų. Ir tas, kaip sakyt, na, paverčia niekais tą norą, reiškia, panaudot daugiau atliekų. Todėl va tie rūšiavimo konteineriai, kur jau žmogus iš karto jau ir namie, jis, reiškia, nebemaišo su kitom atliekom, jisai sukaupė jas švarias. Ir jas atiduoda švarias. Tai čia yra visai kitas produktas ir jis tikrai turi ir paklausą ir apsimoka tokį dalyką daryti. Specifinės buities susidarančios atliekos iš atliekų turėtojų surenkamos apvažiavimo būdu pagal iš anksto skelbiamą grafiką. Didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelėse arba žaliosiose aikštelėse, į kurias tam tikras atliekas turi pristatyti patys gyventojai. Iš gyventojų aikštelėse atliekos priimamos nemokamai. Atliekų rūšiavimas kiekvienam visuomenės nariui suteikia galimybę prisidėti prie švarios, sveikos ir tvarios aplinkos išsaugojimo. O jums, ar pakanka informacijos apie atliekų rūšiavimą? Atsakymą į šį klausimą atsiųskite mums elektroniniu paštu žinios@gntv.lt. Ir burtų keliu atrinksime du nugalėtojus, kurių laukia specialūs Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro įsteigti prizai. Projektas Panevėžio regiono komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtra yra iš dalies finansuojamas ES ir Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro lėšomis.